Labadiena, esame Šiaulių centre šalia Kaštonų alėjos, o čia yra filmuojama viena iš kino filmo scenų. Kino filmas Šiauliuose yra statomas pagal Rimanto Kmitos romaną Pietinė kronikos. Ir kūrybinė komanda į Šiaulius pirmą kartą atvyko vasarą, tuomet buvo nufilmuota 14 scenų. Po pertraukos dabar lapkritį visa komanda vėl sugrįžo į Šiaulius, kad čia būtų galima nufilmuoti rudens scenas. Pasak režisieriaus yra norima įamžinti visus 4 metų laikus ir kaip per juos atsiskleidžia pagrindinio filmo herojus. Rimanto gyvenimas. Jo pasiruošimas brandos egzaminams, taip pat pirmosios meilės ir sportininkų karjera. Taip pat daug yra filmuojama ir pietinėme mikrorajone. Toks kino filmas yra Šiauliuose kuriamas pirmą kartą, todėl žmonės labai draugiškai ir geranoriškai reaguoja, sulaukiama daug yra reakcijų, visi labai nori padėti ir nori filmuojasi masinėse scenose. O dabar ir mes keliaukime į pietinį mikrorajoną ir pasižiūrėkime, koks veiksmas vyksta ten. Ir štai mes atkeliavome į pietinį ir esame Vaivorykštės viešbutyje, o šis viešbutis ypatingas yra tuo, kad yra vienas iš nedaugelio statinių vis dar išlaikiusių tą 90-ųjų dvasę. Ir daugiau mes apie kiną pasikalbėsime su režisieriumi Ignu Miškiniu. Sveiki gyvi. Sveiki. Kiek šiame filme yra svarbu išlaikyti tą autentiką ir autentiškus 90-uosius? Kiek įmanoma, kiek tai leidžia dar dabartiniai laikai ir kiek dar įmanoma rasti vietų, kurios išlikusios. Arba iš dalies išlikusios ir aišku, kad taip, tą autentiką reikia atkurti. Ar Šiauliuose daug yra išlikusios autentikos? Kokias vietas jam žinote? Na, turbūt labiausia gaila tai Pietinio bulvaro, nes jisai dabar jau nebe autentiškas, bet dar gabaliuką mes turim. Tai vasarą nufilmavom gabaliuką jo. Na, Vaivorykštė. Pietinis rajonas, tai faina, kad jisai išlikęs ir namai, ir viskas patvarkyta. Su gatvėm, aišku, šiaip viskas pasikeitė, tai nėra ką kurti, čia reikia sukurti arba atkurti. Negalim taip tiesiog išeiti su kamera ir filmuoti. Šiandien filmuojat sceną iš vieno iš kadaise buvusių konkursų, matom ypatingas, įspūdingas aprangas, šukuosenas. Kokia tuo metu vyravo mada? Sako, kad tai skurdo mada. Ar sunku atrasti buvo kostiumų? Čia Agnės reiktų klausti dailininkės kostiumų, bet aš manau, kad tuo metu vyravo tokia mada, kad visi vaikėsi kažkokių originalų. Niekas nežinojo, kas yra iš tikrųjų originalas, dažniausiai viskas buvo padirbta. Tai iš dalies ir atliepė filmo tokia ir viena iš temų tokių, kad kas yra tikra ir kas yra ne. Ko mes visi siekim, ko mes norim, ko mums iš tikrųjų reikia, kaip turi viskas atrodyti. Tai tais laikais buvo labai, kartais turi vienus batus ir jau tai yra tavo didžiausias pasididžiavimas, nes ant jų yra kažkoks originalus ženklelis, nors iš tikrųjų realiai paėmus tai nieko nereiškia. Aš pats brendau tuo metu ir man atrodo, tai buvo paryškintas toks brendimas tiek mano kartos. Gal čia nesvarbu ta mano karta. Man atrodo, daugiau svarbu yra ta pati valstybės brendimo irgi istorija. Tai yra 93 pradžia nepriklausomybės ir, kaip sakau, viskas iš to sąstingio, iš to tokio išsiveržimas iš kažkokio išduobės tokios, išlindimas iš kažkokio purvo. Ir tada, bet kuris blizgutis yra labai brangus. Ir tarsi išlindom iš duobės ir pakliuvom į kažkokį super iškalų pasaulį, kur labai buvo sunku atsirinkti, kas yra tikra, kas yra ne. Dėkoju jums, o dabar kas yra tikra ir kas ne, pabandysime pasikalbėti su pagrindiniu personažu. Sveiki gyvė. Sveiki. Papasakokit, koks yra tas Rimants iš Pietinio? Kiek tas personažas jums pačiam yra artimas? Jis man yra maksimaliai artimas. Aš šiaip labai panašią istoriją išgyvenau, kaip Rimantas. Tai va, kaip Rimantas Kmita pats yra kažkur pasakęs,
Geziukas ištraukiamas iš treningų. Tai vat aš lygiai taip pat buvau ištrauktas iš treningų 12 klasėje ir kažkaip vat pasukau meną. Tai vat labai, labai smarkiai tapatinusi su šito personažu ir dėl to gal yra kažkiek lengviau jį daryti. Nesate šiaulietis. Kiek pačiam jums yra įdomus Šiauliai, tas pietinis ir tas laikmetis, kuomet jūs dar net nebuvote gimęs? Ja, labai įdomu. Tas laikmetis, nu čia tokia, gaunasi kelionė laiku, grįžtų į tai, kame nebuvau, bet ir kame buvau. Tai va toksai dvigubas dalykas, bet ja, labai, labai smagu kažkaip pajaus, kokie laukiniai tie 90-ieji buvo ir kažkaip turėt galimybę vat, pagyventi juose. Ir šiaulietiškos šnektos girdime daug scenose filmuojamose. Ar iš tiesų visas filmas ir yra pilnas to šiaulietiškos šnektos? Taip, jis yra visiškai pilnas to šiaulietiškos šnektos. To. Visas lengvo ir vienas didžiausių iššūkių buvo, iš tikrųjų, kuriant vaidmenį. Bet man labai daug pagelbėjo Monika Geštautaitė, Šiaulių dramos teatro aktorė ir pats Rimantas Kmita. Man ten tuos tekstus įrašinėjo, žodžiu, padėjo susitvarkyti, susidėlioti tai kažkaip. Dabar, man atrodo, jau pakankamai prisijaukinom, pavyksta ir improvizuoti, nu, pakankamai laisvai tame jaučiamės. O kas yra sunkiausia, arba galbūt kokios keiščiausios tos frazės buvo, ko anksčiau gal nebuvot girdėję? Nežinau, aš nebuvau girdėjęs, bet, nu, nežinau, neišskirsiu nieko, tiesiog, vat, nu, vat, tie visi galūnių trumpinimai, nukirtinėjimai, kirčiai, e pasikeitimai į e, šitą makaliuzę yra pakankamai sudėtinga, bet kažkaip faina. Dėkuoju už pokalbį. Štai toks kino filmas yra kuriamas Šiauliuose. Kūrybinė komanda čia dar būtinai žada grįžti žiemą, kai bus sniego. O kino teatrus šis filmas pasieks, ko gero, už poros metų, 24-aisiais grįžtame į studiją.